Viskas prapuolė, visos viltys, viskas. Dėl švelnesnio pandemijos smūgio Lietuvai apkarpytos Europos Sąjungos investicijos. Taip rašo verslo žinios. Armonaitė man nupjovė mano viltis. Va jisai. Jausmomatis už 350 tūkstančių eurų, o jinai ir tuos 700 atėmė. Dieve, kas dabar bus su mano distresiniu termometru? Iš viso viskas prapuolė, prisimeni tą filmą, viskas prapuolė, mes nieko dėl švelnesnio pandemijos smūgio. Supranti, kiek projektų, kiek pinigų. Brazausko žento vadovaujamoje vaisingumo klinikoje ir ta prašyko milijoną eurų. Rado 500 kešo tūkstančių ir milijoną neužskaitė. Dieve. Ir vis švelnesni pandemijos padariniai. Ir mano jausmo matės. Kodų jokies, verkt reikia. Nu, kontroliniai šūviai prasidėjo. Tai va, matai, kiek praradau iš karto per vieną savaitę. Va taip. Liūdesys. O laida tai turi būti linksma. Nu. O ją linksmą padaryt taip sunku. Kodėl? A dar yra pinigų? Pinigų visada yra. Nu. Žinai, aš... Jaučiu, kad kiekvienai laidai man pasiruoš darosi vis sunkiau. Aš noriu sudainuot dainą. Balnokim, broliai, žirgus. Balnokim, broliai, žirgus. Reiks karan jati datokim. Balnokim, broliai, žirgus. Reiks karan jauti. Nevelto aš tą filmą prisiminiau. Taip. Ai, jeigu jau balnokim, broliai, žirgus, būsi tikras pagonis. Ve! Nepraeis.